You can't be serious, man. You cannot be serious! That ball was on the line! Nu ką, startuojam, ne? Tai laba diena, mėly bičiuliai, 13 game'as iškeliauja į kosmosą. Pirmą kartą turim tokį mega tiltą su Italija. Ir šalia manęs tradiciškai jau Ervinas. Ervinas Kvitkauskas, Lietuvos sporto, nežinau kaip ten, metraštininkas, apžvalgininkas. Viskas viename. O kitoj tinklo pusėj, tolimoje Italijoje, mes turim bičią, kuris mus prieš gerą mėnesį, 3 savaitės turbūt smarkiai nuliūdino, pasakęs, kad baigė tenisininko karjerą. Laurynai, labas. Sveikas Tomai, sveikas Ervinai. Iš pradžių tai nudžiugino, pergalim, paskui jau tik tai nuliūdino. Jau geriau taip, jeigu būčiau nuliūdinęs, žinai, ir kortą, ir už kortą. Tai Laurynai, kaip tas trenerio gyvenimas ir trenerio dienos kaip teka? Tikrai nelengvos, dėl to, kad praeitą savaitę buvo gal daugiau, reikėjo susidėti visus grafikus, padaryti planą treniruočių, kiekvieno žaidėjo, kaip pasakyti, lentelę, pliusus, minusus, ant kurį reikia daugiau dirbti, ant ko daugiau koncentruotis, o šią savaitę jau prasidėjo tie tikri darbai. Po pirmadienį turėjau 8 valandas aikšteliai, tai grįžau namo vakare, sakau, nu, gal net lengviau yra žaisti, nes kojos... Labai greitai tokias tikrai jautėsi. Tikrai pasijaučia, nes tai yra visai kitas dalykas. Nes tu kortė vis tiek, kai žaidi, tu išsibėgioji viskas, o kai esi treneris, keičiasi, juk ir daugiau stovi, daugiau gal reikia ir pamėtyti kamuolį, tai truputį vat, kitaip. Tai dar turiu priprasti prie tempo ir prie veiklos. Čia dažnai sportininkai šiaip turi tą bėdą, kad sako, kad tiek pripranta aikštėj bėgiot, kad paskui gyvenime vaikščiot kažkur, tai yra sudėtinga, lengviau yra bėgti. Tai čia va, turbūt tą išbandėjai savo kailį. Taip, tikrai taip, dėl to, kad tikrai po pirmadienio ir vakar tikrai labai pasijautė tas nuovargis, bet ne tai, kad pavargai ten labai fiziškai, bet tiesiog tokie kaip skausmai, kurie anksčiau jų nebūdavo. Tai čia aš manau grinai nuo pasikeitusio, kaip pasakyt, rutino turbūt aikštelį. Kaip sakėjai, anksčiau bėgioji, dabar visai kitką darai. Tai. Su ko tu, Laurynai, dabar dirbi? Kas yra tavo pirmieji auklėtiniai? Pirmieji auklėtiniai pas mus mokykloj dabar nėra žaidėjų, kurie turi ATP reitingą arba WTA. Daug maž yra vaikai nuo 14 iki 18 metų. Vat praeitą savaitę kaip tik mergaitės komandai, nes Italijoje vyksta kiekvienais metais, kiekvienas klubas gali dalyvauti komandinėse varžybose. Tai yra jaunučių 14 metų, 12, 16, 18 nėra. Tai vat praeitą savaitę mergaitės laimėjo Italijos čempionatą ir jos yra jaunesnės 2 metais. Tai tikrai buvo labai didelis pasiekimas, tai manau, kad svarbiausi žaidėjai vat, yra šitos 2 mergaitės, kurios tikrai rodo labai gerus rezultatus. Praeitais metais viena iš jų tapo Italijos čempionė vienetuose. Ir yra vaikinai, kuris dabar tik pradės žaisti future turnyrus, jam sukako 18, daugiau koncentravosi į mokslus. O kitas yra 16-metis, yra pusiau serbas, pusiau italas. Ir kartais jis pasirodo ir Tipsarevičiaus akademijoje ir Richardą nekartą yra matęs. Okay. Mes čia svarstam su Ervinu. Richardas gal jo neprisimena, bet jisai Richardą tikrai taip. Mes čia su Ervinu svarstam, ar tavo trenerio karjeros pradžia nėra kaip nors susijusi su to faktu, kad Ema Radukanu dabar keičia trenerius ir ieško naują. Ne, tikrai, ne, aš manau, ne, aš jau buvau nusprendęs prieš tai, prieš, kad jinai taip iššoks į viršų, laimės juos Openą, tai ne, tikrai ne dėl to, bet tikrai turim planus, nes yra vis tiek komanda, ne aš vienas dirbu, pabandyti šituos vaikus paruošti profesionaliai karjerai, kad jie turėtų geras karjeras ateity ir per 2-3 metus sukurti ne kaip akademiją, vis tiek likt kaip klubas,
bet turėti 6-8 žaidėjus, kurie jau žaidžia futuresus, gal ir challengerius, tai turim tokį ateitį irgi planą, kad padidinti kuo daugiau, kad būtų žaidėjų, kurie žaidžia profesionalų tenisą. O dabar ta aplinka, kurioje pats dirbi, pats treniruoji, tai tau yra pažįstama, tu ten toje akademijoje, tuose kortuose ir anksčiau ir pats treniruodavai, įsižaisdavai ir taip toliau, ar čia yra kažkas tai naujo? Ne, aš į šituos kortus patekau 2012 metais, žaidžiau už klubą, už šitą klubą, grinai jau 9 metai, tai labai gerai pažįstu ir kitus trenerius, ir klubo prezidentą, tai galim sakyti, netėjau į visiškai naują vietą, visus pažinojau ir tiesiog gerai jaučiausi čia ir jaučiuosi. Tai sprendimas buvo dar ir pasirinkau šitą vietą ir dėl šito. Kol kas, Laurinai, dirbi su jauniais, kokios tavo ambicijos kaip trenerio, tu įsivaizduoji, pavyzdžiui, save važiuojant po turą su auklėtiniais ATP, WTA, nežinau, o gal Lietuvos teniso rinktynė? Ateity tikrai planas yra. Kol Rimvydas gali rinktiniai atstovauti ir padėti man, Richardui, jauniesiams žaidėjams, kiek nervų kol neištampiam per daug, tai tegu Rimvydas tikrai kuo daugiau išsilaiko rinktiniai, nes kaip matėm per paskutinius 10 metų parodėm pačius geriausius rezultatus. Bet jeigu ateity turėsiu tokį šansą, tai tikrai nemanau, kad aš jo atsisakysiu. Ir tikrai ambicijos yra tikrai važinėtis, sukurti žaidėją, kad jis užauginti ir padėti tikrai kitiems žaidėjams siekti lipti karjeros laiptais ir kaip, kad ir mane aplenktų mano reitingą, tikrai būčiau laimingas. Tai, bet aš jau ir šiaip buvau pažadėjęs, va čia kai atėjau, kad 10-15 savaičių metus važinėsiu į turnyrus. Ar tai bus gal 18 mečių, ar į futures, tai tikrai neužsisėdėsiu vietoje. Ir... Noriu dar kartą padėkoti tau už šauniai praleistą laiką kartu daugelį dėvisų, už kantrybę, sėkmių ir nesėkmių atvejais. Taip pat noriu palinkėti pabaigus karjerą, nepadėti raketės, nes tikrai dar bus reikalingas mano rinktiniai. Taip pat noriu palinkėti visokeriopos sėkmės pradėjus trenerio karjerą. Labai norėčiau bendradarbiauti su tavim, kad mes galėtume susitikti su mūsų auklėtiniais pas tave Italijoje, taip pat, kad tu atvyktum su savo auklėtiniais į Vilniaus teniso akademiją, ir mes galėtume bendradarbiauti toliau, taip pat kaip bendradarbiavom ilgus metus. Tad linkiu nenutolti nuo mūsų ir dar kartą tau didžiulį ačiū. Karjeros metu vieni sportininkai jau planuoja, jau masto apie tą tokią trenerio dalę. Ar pats buvai iš tų, kurie jau galvojo kažkada, kad vat, norėtų treniruoti, ar tas noras atsirado kažkada vėliau ir galbūt visai netikėtai ir visai neseniai? Ne, man visada patiko šiaip tai ir trenerio rolė, dėl to, kad tai... Reikia mąstyti skirtingai, nes tu matai viską iš šonų, turi pajausti ir ką žaidėjas jaučia tuo momentu, pamatyti detalę, ko jam reikia, tai tikrai nebuvo tas toks spontaniškas, ai, noriu tapti treneriu, tai atėjo, aišku, dažnai tekdavo, kad mes važinėdavausi vienas be trenerio ir važinėdavausi su draugu, Tomas jį labai gerai pažįsta, manau, su Klaudija Fortuna, tai dažnai tekdavo, žinai, ir kaip paklausė, kaip geriau žaisti prieš šitą varžovą, kokią taktiką panaudoti ir jeigu tau nereikėdavo žaisti per mačą, žiūrėdavai jo mačą, padėdavai, tai galim sakyti, jau anksčiau man patiko ir mašiau tom užsiimti, būti treneriu. O galim pasakyti, kad vat, kad dabar turėjau traumą, dabar paskutinius 5-6 mėnesius, tai dabar, kur treniruodavausi, Folinio mieste ne čia, ne šitam klube, o ten, kur anksčiau treniruodavausi, tai ėjau į 2-3 mėnesius su vienu iš geriausių trenerių Italijoje į treniruotę ir jisai man patardavo, kaip geriau elgtis, kaip geriau
kokį pratimą geriau duoti. Jeigu aš kažko nepamatydavau, jisai man parodydavo, ką gal praleidau, tai, manau, tikrai davė labai daug, daug patirties, kada ir turėjau va, traumą, kada negalėjau žaisti. Klausyk, Laurinai, aš žinau, man tokių girdėjau šnipždėsių, kad tu turėjai tam tikrų pokalbių ir su Vilniaus teniso akademija, ar ne, su kurios puikiai džemperių ir naujų logotipo Ervinas yra pasipuošęs šiandien. Ar galim tave Vilniui išvysti akademijoje kada nors? Nežinau, ar kokiam trumpalaikiam projektam, ar ilgesniam laikui? Taip, aš kalbėjau su Ramūnu, su Vilniaus teniso akademija, ir vat, kaip tik ir turėjau šitos du pasirinkimus. Tai buvo grįžti arba į Vilniaus teniso akademiją, arba šitam klube Trento, kur dabar esu. Ir tikrai buvo labai labai sunkus pasirinkimas dėl to, kad į Lietuvą man asmeniškai būdavo visada malonu grįžti, visada jaučiausi kaip namuose ir tikrai, tikrai gerai jausdavausi. Ši čia irgi buvo tas pats, bet kai praleidau jau labai daug metų Italijoje, su žmona nusprendėm daugiau gal net darbo vietą išsirinkomo pabandyti tiesiog gyvenimo, kaip pasakyti, vietą. Pabandyti pratesti šitą Italijoje, šitą, kaip pasakyti, kelionę. Nu, tai, tavo sprendimas manęs visai nenustebino, nes aš girdėjau, kad tu jau keikęs aikštę itališkai, tai čia jau rodiklis yra turbūt. Ir su savim kalbi. Tai va. O šiaip tai tikrai neuždarau durų, kad gal tikrai dar galiu grįžti į Lietuvą, norim apsižiūrėti, kaip mes čia pritapsim. Gal mes, pavyzdžiui, po 2 metų nepritapsim visai čia ir teks keisti vietą. Tai tikrai to nesakau ne, kad tikrai yra galimybė, kad grįšiu į Lietuvą, bet kol kas jau ir kalbėjau ir su Rimvidu, ir su Ramūnu, kad jeigu išeis, jeigu susiorganizuosim, kad gali būti, kad 2 savaitės į metus ar kaip nors gal grįšiu į Lietuvą, gal atvažiuos vaikučių iš Italijos pasitreniruoti į Vilnių. Gal iš Vilniaus atvažiuos vaikų, čia irgi Italija, kaip stovyklėliai, tai aišku, kalbam, bandom bendradarbiauti, bet dar kažko konkretaus nėra. Geriau, Tomai, žino, keiktis itališkai, negu taip, kaip mes darom, mes tai rusiškai keikimės, nes lietuviškai keiksmažį neturim normalių. Tu, Lauri, dar turėko meni, kad jeigu atvažiuos čia 2 savaitėm pas mūsų Ervinu, irgi kairė nusimuša dažnai, tai... Abi dažnai. Tai reikės padėti. Amplėtinių tikrai bus. Bet žinok, man, aš manau, bus lengviau pamokyti iš dešinės smūgį, tai... Tai dešinės tai bus taip gerai, kur jau ten, mes tik lygiai. Matytoj, modernioji Lietuvos deniso taurės istorija išliks tas žmogus, kuris labai įspūdingai pradėjo ir labai įspūdingai baigė visą pasirodymą. Na, gal dar nesibaigė, bet oficialiai išėjusi iš to profesionalo statuso. Tai kiek jisai davė per šį dešimtmetį ar daugiau, 12 metų Lietuvos deniso rinktiniai ir labai daug turbūt. Vienas didžiausių indėlių. Laurinas visada buvo, visada atstovavo ir pasiekė labai įspūdingų pergalių, sakyčiau, tam tikros pergalės net neįtikėtinos. Tai didelis dėkui Laurinui už jo indėlį. Nu, klausyk, einam tada gal ką. Viską žinom dabar apie trenerį Grigelį. Karjeros pabaiga yra sunkus sprendimas? Labai sunkus dėl to, kad kaip nuo pat mažens pradedi žaisti, aišku, gal negalvoja apie karjerą, kad tu ten būsi pirmas šimtukas, nori būti pirma pasaulio raketė. Tai ateina vėliau viskas. Iš pradžių, kai ateini, kai esi vaikas į aikštelį, tu nori žaisti, tu nori linksmintis, eina draugai, tu irgi eini. Paskui, jeigu tau gerai sekasi, aišku, treniruotis vis būna intensyvesnis. Ir jau aš manau, kai yra 12-13 metų, jau pradedi galvoti apie karjerą, dėl to, kad jau prasideda vis tiek europiniai turnyrai, iki 14-mečių, 16-mečių, tai jau, galim sakyti, yra pradžia tada. Tai, žinai, tai kiek aš čia praleidau? 18 metų, dariau vien tą patį, žinai, žaidžiau rutiną, kaip ir kalbėjom Graikijai, paskutinis, manau, 12-13 metų buvo ta pati, 30 savaičių metus turnyruose, pre-sezonas, 5-6 savaitės,
turi organizuotis, kur važiuosi, kaip susidėliosi, su kuo treniruosis. Tai ir dabar ateina tas viskas nauja, tai aišku yra, nu, iš pradžių tikrai gazdina, dėl to, kad tu pripratai prie vieno ir gazdina tos naujovės, kad kaip čia bus, kaip čia susiorganizuosiu. Ir tai dabar tiesiog reikia eiti rutiną, aišku, dabar to, kad viskas pasikeitė, yra visai kiti ritmai ir tai va, tiesiog reikia priprasti. Kas galbūt labiausiai privedė prie tos karjeros pabaigos, na, manau, kad vis tiek buvo tų tokių pliusų, minusų, traumas labiausiai, kaip suprantam, ar ne? Labiausiai, taip, labiausiai privedė traumas dėl to, kad tikrai nesinorėjusi baigti karjeros 30-ties, dėl to, kad vis tiek, manau, dabar galim, tos karjeros yra ilgesnės, tu gali baigti ir 33, 34, 35, bet kada tu nebegali treniruotis, kaip treniruodavaisi anksčiau, nebegali sužaisti tiek pat turnyrų, kiek žaisdavai anksčiau, tai žinai, tave pradedi mąstyti, ar tai verta, žinai, toliau per save pereiti, ar vis tiek, kad būti aukštam lygiai reikia tikrai daug praleisti kortę ir už korto, tai reikia treniruotis tikrai daug. Ir kada tu to nebegali padaryti, automatiškai ir prasideda va, šitos mintis, kad ką geriau daryti. Tai man tas pats buvo, grinai lygiai tas pats pasidėjo, ar aš gerai, kad čia toliau žaidžiu, ar kaip geriau padaryti. Ir aišku, nesinorėjo, kad paskui, kada bus 35-36 metai, žinai, pakilti ryte iš lovos ir nebe ir pirmą pusę dienos nepaeiti, tai to irgi nesinorėjo. Tu apie mane nepasakok šitą, Laurinai, o kokios tos traumos, kokios yra pagrindinės traumos, kas tave labiausiai varė į neviltį? Paskutinė buvo tai peties trauma, kur daktarai sakė, kad turėjau turėti operaciją. Tai buvo paskutinis, kaip pasakyti, lašas, kuris mane privertė apmastyti, ką toliau daryti, dėl to, kad įplyšo sausgyslė ir sausgyslės gyjimas yra labai labai lėtas, jisai ne taip kaip raumuo, kad automatiškai vis greičiau sugyja, kartais net ji visiškai nesugyja, tai reikia vat, kaip tik operaciją daryti, kad ją vėl, kaip galim pasakyti, sulipdyti, susiūti. Tai aš išvengiau jos, darydamas pratimus, terapijas ir pakeisdamas truputį techniką servį. Tai dėl to, kad jeigu būčiau darysis operaciją, būčiau iškritęs 8-9 mėnesiam ir skaityk, nu galim sakyti metams, kol vis tiek būčiau grįžęs į formą, į turnyrų ritmą, tai būčiau praleidęs tikrai visus metus. Tai vėl nuo nulio pradėti žaisti futuresų kvalifikaciją, nežinau, 10 savaičių, vėl užsidirbti taškus, viskas, tai tikrai būtų, nuo nulio pradėti tikrai būtų buvo sunku. Labas, Lauri, Kemble Casey. Man, I just want to send you this video from beautiful Mallorca to wish you all the best of luck, okay? And a lot of success in whatever you do in your new chapter of your life. We had really good moments together during the Davis Cup, and I wish I could help you with these pains that you had in the past. And I know that you quit from tennis because you had really bad injuries. I know that it's not easy, but sometimes it's the better way. So I just want to send you this video to wish you all the best, okay? And as you know, in Mallorca, you have a friend, okay? Come whenever you want, and I hope to see you next time here in Mallorca. So please let me know in advance, and we can have fun and enjoy, and I can show you all the Mallorca. Pats tame savo atsisveikinimo tokiame laiške, galima tai pavadinti, ar ne, sakei, kad dar tikėsi pažaisti, jeigu bus jėgų, nekankins traumas ir bus reikalingas už Lietuvos rinktinę Deviso pasirodymuose. Kokie tikslai ir ar įmanoma, sakykime, taip, na, dabar jau nesportuojant tiek maksimaliai, kiek anksčiau tai darydavai, palaikyti tą ritmą tokį, kad būtum dar pajėgus tuose turnyruose pasiekti pergalių? Taip, visų pirma, kad tikrai kalbėjau su Rimvidu ir
Jeigu manęs nereikės, jauniai labai gerai žais, tai galiu važiuoti į Deivisą, padėti, duoti patirties jauniems. Bet jeigu matysim, kad vis tiek jiem sunkiai sekasi, gal dar jiem reikia metų, gal dviejų įsivažiuoti vyrų tenise. Ir jeigu aš gerai jausiuos ir gerai atrodysiu, tai jeigu pakvies, tikrai dar dalyvausiu už Lietuvą. O pasiruošti, tai nemanau, kad bus problema, dėl to, kad nežaisiu tik Davis Cup'ą, nes dabar, pavyzdžiui, gruodžio mėnesį važiuosiu žaisti klubinius mačius į Švediją, kurie vyks 2 savaites. Tai vis tiek ruošius 6 savaites prieš, fiziškai treniruosius daugiau. Aišku, bus labai sunku, nes turėsiu viską įterpti į treniruočių grafiką kaip trenerio, turėsiu atidirbti ir paskui plus dar treniruoti savo. Tai tikrai bus sunku, bet tikrai nesinori, ką padariau per šituos 15 metų. Palaikiau formą, kaip sakoma, buvau fit, viską paleisi taip iš karto. Tai tikrai treniruosius, palaikysiu formą ir tikrai manau, kad būsiu pasiruošęs. Į rinktinį gal abu irgi dar bus galima suderinti, ar ne? Nu, nežinau, visada, pavyzdžiui, mes dažnai būdavo, kad važiuodavo 2 treneriai, važiuodavo, nes vis tiek nėra lengva vienam kapitonui viską sutvarkyti, nes mes esam 4 komandui, dabar buvom 4, dėl to, kad dėl COVID-o neleido vežtis vieno žaidėjo daugiau. Tai yra vis tiek, kai 5 žaidėjai yra, nėra lengva viską sudėlioti, nes yra 2 kortai, turi treniruotis, treniruojasi, pavyzdžiui, 2 kortuose, vienam būti yra tikrai nespėjai visur, tai manau, pagalbos visada reikia. Aš dar norėjau pasiklausti, ar pačiam, ar ta Deviso taurė, ar ne tas mačas dabartinis ir ta visa išvyka, ta pergalė prieš graikus, ar buvo toks papildomas kažkoks tai jauduliukas, kad, na, žinojai, vis tiek turbūt jau buvai numatęs, kad po šitų mačių paskelbsi, parašysi tą žinutę ir jau bus viskas oficialu. Ar buvo kažkoks papildomas jaudulys, kad vat, norisi vis tiek, na, pergalę užbaigti, aišku, dar gal sužaisi už rinktinę, bet, na, vis tiek toksai tokia emocija? Tikrai buvo, neslėpiu dėl to, kad norisi tikrai gerai pasirodyti. Vienas dalykas, žaidi Deivisą ir visada norisi tau gerai pasirodyti, kai žaidi už rinktinę. O dar pliusas buvo dėl to, kad žinojau, kad paskelbsiu ir vis tiek kažkaip blogai, žinai, sužaisti, parodyti blogą rezultatą ir paskelbti, kad viskas jau nebežaidi, vis tiek kažkaip, nežinau, kaip ir vat, sakėt, būtų liūdna, ne, kad būčiau ir pralošęs Deivisą ir paskelbęs tą naujieną. Tai manau dabar viskas labai gerai gavosi, nes buvo ir išlošėm, aišku, ir džiaugiamės, ir viskas. Bet plus dar, kur jaudulys labai didelis buvo, tai kai pamatėm, kad Cicipas nežais, ir dar didesnis jaudulys atėjo, nes atsirado dar daugiau šansų išlošti. Tai buvo tikrai labai daug streso, kai žaidėm savaitgalį Graikijoje. Aš tiesą pasakius, turbūt dabar galvoju, tu sužaidėjai 50 kažkiek, tai mačiu už rinktinę, tai aš turbūt, nežinau, gyvai galbūt nemačiau ten nu, 2 kokių ar tikrai nedaugiau. Tai labiau pavargusio tavęs tikrai nemačiau negu po 1 vienetų mačo Graikijoje, kur Grigelis tiesiog sėdėjo ant soliuko ir bandė giliai kvepuoti ir nu, aplinkoj orientavosi, sakykim tai, bet buvo ant ribos visiškai. Taip, tai buvo tikrai labai blogai, labai sunku. Manau, net kortė matosi, ant kiek net Coca-Cola nešė į kortę, tai jaučiu gyvenime, nesu paprašęs, kad kažką kitą neštų be vandens ir energetinį gėrimą. Bet gal tam trečiam tada jau sėtė ir buvo dar tokia papildoma ta motivacija, kad vat, galvojai, va, šitą mačą vis tiek man reikia ištraukti. Motivacija buvo ne dėl to, kad jau kada įėjau į kortą, tikrai negalvojau, čia mano paskutinis mačas, čia paskelbsiu, kad baigiu žaisti. Motivacija buvo, kad šitas taškas yra labai svarbus dėl to, kad Cicipas šiandien nežaidžia ir mes tikrai turim labai didelį šansą įsiveršti 2-0 ir
ir žinau, kad tikrai esu pajėgus laimėti šitą mačą. Tai manau, buvo daugiau šitas trečiam sete, kad jeigu tu išloši šitą mačą, nesakau, kad tai mes jau laimėsim, kad jau, jeigu laimi šitą mačą, mes laimėjom, bet tikrai priartėjom labai daug prie pergalės. Aš žiūrėdamas tą mačą per televiziją, tai nelabai pajausdavau to tokio momento, kas žaidžia namuose, nes kartais būna nusisuki, ten ilgai vyko ta visa diena ir būdavo ne visą laiką taip jau labai stebi, bet ausinės įsidėjęs girdi ir po taško nesupranti, ne, dažniausiai kurie pelnė tašką, tau irgi taip jautėsi, kad ne, žaidėt beveik namie. Aišku, žiūrovai, kurie atvažiavo, tikrai buvo, kaip visada, buvo fantastiški, dėl to, kad pamenu tikrai labai daug Deivisų, kada žaidėm išvykoj ir jautėmės, kad žaidžiam namuose. Ypač tai pasijautė Lenkijoje, aš pamenu, nes mes žaidėm didelioje arenoje ir atvažiavo Tomas, ne, turbūt geriau prisimena, ar 300 lietuvių žiūrovų. Daugiau buvo, kalbų tada tai, gal net daugiau. Taip, tai tikrai jautėsi, kad žaidžiam namuose, bet šį kartą irgi buvo tikrai stiprus, geras palaikymas. O trečiam sete, tai, žinok, buvau ant tiek pavargęs, kad dažniausiai, kad, žinai, nesi tiek pavargęs, galva daugiau dirba. Tai ir pagalvoji, čia galiu išlošti, čia labai svarbus taškas, reikia išlošti. Ant tiek buvau pavargęs, kad jau tiesiog bandžiau atiduoti visas jėgas, kurias turiu ir išlošti po taškelį, tai buvo ant tiek pavargęs, kad tikrai neišėjo, kaip pasakyti, švariai pagalvoti, kas vyksta aikštelė ir už jos ribų. Tai. Autopilotu jau važiavai. Kaip? Autopilotu, taip, sakau, taip. Nu, čia jau ne autopilotu, o kai jau mašina jau baiginėjasi, žinai, įsingė tą lemputę, kur jau kur pranešė jau, kad reikia mašina sustojo. Laurinai, sveikinu tikrai su tikrai gražia nuostabia karjera. Visų pirma, noriu palinkėti tau sėkmės ateity, pradedant bet kokius naujus darbus, nežinau, ar tai bus susijęs su tenisu ar nebus, bet visada man buvo malonu su tavimi stovėti aikštėje, bendrauti, žaisti, viską daryti kartu. Gaila, kad tik tai per Deivisus, bet yra kaip yra. Taigi ką, apkabinu tave, draugė mano, linkiu didžiausios sėkmės ir jeigu visada kažko reiktų iš manęs, visada kreiptis, visada kom galėsiu, padėsiu ir jo, sėkmės. Klausyk, Laurinai, tu pasitraukiai, paskelbėjai apie karjeros pabaigą prieš tai, tą patį prieš mėnesį praktiškai padarė turbūt tavo geriausias draugas rinktiniai Lukas Mugevičius, ar ne? Nu, lieka tokios lygtai nemažos skylės rinktiniai ir dabar tu praktiškai pirmą kartą turbūt turėjai progą vienu per vieną savaitę pačiupinėt mūsų perspektyviausius du jaunuolius. Su trečiu, turiu minėjai, Ainius Sabaliausku žaidėjai čempionato finale. Kaip manai, ar jie užlopis tas skylės, kurios atsiranda? Ką tu apie juos manai, apie jų pasirengimą, apie kelią, kuris jų laukia? Kelias jų tikrai bus ilgas, dėl to, kad tai yra tik pradžia, kas dabar prasidės jiem. Dėl to, kad kaip ir minėjau, manau, ne pirmą kartą. Vyrų tenisas su jaunių tenisu yra skiriasi diena ir naktis. Bet manau, kad vaikinai tikrai yra pasiruošę, tikrai padarė gerą įspūdį tą savaitę Graikijoje, dėl to, kad teko labai dažnai, beveik kiekvieną dieną teko treniruotis su abiejais iš jų. Ir aš manau, tiesiog reikia laiko duoti jiem tobulėti, dirbti ir sąžiningai manau, kad tikrai ateis rezultatai. Dėl to, kad tikrai yra du vaikinai, kurie nori tą padaryti, jie labai stengiasi ir manau, tiesiog reikia duoti jiem laiko, nespausti jų ir viskas šitas ateis. O Ainius irgi parodė ypač antram sete tikrai gerą žaidimą. Gal Ainiui trūksta, jeigu žiūrėti kitus du, į Edą ir Vilių, daugiau ramybės aikšteliai, daugiau užsivedimo. Tai galim sakyti, manau, Edas ir Vilius yra daugiau pasiruošę dabar šokti į vyrų tenisą. Ainiui ne žaidimu, turiu minį, bet tiesiog aikšteliai, kaip jisai elgiasi, kaip jisai jaučiasi, trūksta gal tiesiog truputį daugiau patirties. Tai va. Koks tavo būtų palinkėjimas jiems? Va taip, at kokį nors sakinių dviem?
sakiniu dviem, kaip... Trenerio, Birgelio. Dirbkit labai sunkiai, daugiau už visus kitus ir tobulėkit, nesustokit niekada rezultatais, jeigu sužaidžiat labai gerą turnyrą, tai ne pabaiga, tai tik pradžia, eiti toliau į priekį. Nu tai ką, Laurinė, norėjau tave pasveikinti su tikrai neįlinę teniso karjerą, labai džiaugiuosi, kad užaugau žiūrėdamas tave per televizorių ir gyvai, kaip tu žaidi už Devisą, kaip tu išlėjai prakaitą kiekvieną sekundę būnamas korte, žaisdamas už savo gimtinę, kaip tu garsini Lietuvą visame pasaulyje žaisdamas turnyrus, laimėdamas jos. Tai buvo labai malonu su tavim žaisti savo pirmą Devisą čia Graikijoje. Tikrai išmokau labai daug pamokų iš tavęs, kaip stengtis, kaip kovoti, išlėti viską, ką turi kortę už Lietuvą ir ne tik už Lietuvą, tiesiog žaisti dėl savęs. Tai norėjau pasakyti, padėkoti tau labai, kad užmotyvavai mus visus jaunus žaidėjus, sekti tavo pėdomis, sekti aukštumų, garsinti Lietuvą. Tai ačiū tau labai. Sėkmės kitame gyvenimo etape. Come on. Pačiam atrodo, na dabar jūs, kai buvot su Richardu, irgi tokie panašiai jauni, ar ne, tokio paties amžiaus, irgi ėjote į vyrų tenisą, irgi buvot, na, iš esmės tos pačios kartos, ar ne, ir dabar vat, nauja karta ateina, galbūt kažkokie skirtumai, panašumai tarp jūsų ir jų yra, kas ką tau labiausiai teko pastebėti? Edas ir Vilius tikrai yra du skirtingi žaidėjai. Edas gal yra daugiau talentingesnis, stabilesnis, turi dešinė kairė yra stabilesnė Edo, kaip nėra, kaip pasakyti, didelio skirtumo tarp dešinės ir kairės, turi geresnį servą, žaidžia labai gerai iš oro, o Viliaus pliusai yra tai, kad tikrai labai užsispyręs, labai didelis kovotojas ir turi labai intensyviai mušo kamuolį iš dešinės. Tai jie labai skiriasi kaip žaidėjai ir manau yra labai daug kur tobulėti abiem. Tai yra didelis pliusas. Okei, okay, ką, nu jaunius paliekam gal ramybėje, dabar viskas sužinojo, ko jam trūksta ir tikiuos kipsi darbus dar labiau užsispyrę. Laurinai, mane visą laiką toks klausimas visas kaldas. Tu tas klausęs kažkada vienetais, ar tu neturėjai kokį nors, kad nors minčių dar karjeros pabaigoje pabandyti tapti top lygio dvejetistų, nes nu, dvejetai tau, pripažinkim, irgi puikiai sekėsi. Ir tu iki šiol turbūt esi, turbūt dabar iki šiol aukščiausiai ATP reitingą dvejetose turėjęs Lietuvos tenisininkas. Tai... Nežinau. Aš žinau. Pasitikėkim. Viską žinai. Ar neturėjai tokių minčių? Aš, pavyzdžiui, prisimenu tą patį kokią nors Revino Klasino pavyzdį, ar ne, ta prasme, kuris irgi ilgą laiką žaidė vienetus ir po to ten virš 30 būdamas turbūt pagalvojo, kad ką aš čia veikiu, esu ten 200 koks nors, 300 koks nors ir staiga tapo dvejetų puikių žaidėjų, žaidė Grand Slamų turbūt finalus, nežinau, ar yra laimėjęs, tikrai buvo tarp 10 geriausių dvejetistų. Neturėjai minčių pratęst karjerą ir išpildyti savo, pavyzdžiui, Grand Slamų svajonę dvejetuose? Dabar pačioj pabaigoj tikrai neturėjau. Gal kažkiek pagalvodavau truputį anksčiau, gal prieš 3-4 metus. Bet kaip esu gan užsispyręs, tai labai, žinai, norėjau vienetuose kažką daugiau pasiekti. Lengvas kelias, ne mūsų kelias. Ir ne, tikrai ne. Tai jeigu vis tiek bandai koncentruotis daugiau į vienetus, kažką turi paleisti, žinai, tai dvejetai turbūt ir buvo tas dalykas. Niekada, kaip pasakyti, vienetuose turėjau labai daug ambicijų, daug. Dvejetuose niekada nebuvo tas dalykas, kad vat, čia turiu patekti į top 200, patekti 150. Žaidžiau dvejetą dėl to, kad tikrai patikdavo žaisti ir šiaip tai gerai sekdavosi, bet visas ambicijas buvau sutelkęs į vienetus, tai neturėjau to, kad oi, labai čia reikia dabar dvejeto karjerą taip, nes yra labai sunku jau ir kai vienetus žaidi keliauti, yra daug išlaidų ir vis tiek vienetuose
daugiau gali uždirbti pinigų, o dvejetuose tai truputį mažiau ir automatiškai nėra lengva. Kad uždirbti dvejetuose, reikėtų stovėti pirmam 50-ukė. Tai nėra lengvas kelias, tai reikėtų 2-3 metų, kad, žinai, į ten papulti. Ir tiesiog manau, jeigu ir būčiau dabar susikoncentravęs žaisti dvejetus, nebūčiau turėjęs tiek jėgų, kad vėl išvažinėti 30 savaičių metus susikoncentravęs į dvejetus. Būtų vienė, tai būtų visai kitas dalykas, nes, kaip ir sakiau, buvo ambicijos visai kitokios. Kalbant apie visą karjerą, dabar galbūt perbėgs tavo per galvą, kokia pergalė viena labiausiai įsimintina yra, arba kelios pergalės, kurios va taip iš karto kliūna? Nu, aš gali Tomas, manau, atsakyti iš to klausimą, tai. Bet čia tau uždavę. Aš tai žinau irgi. Jaučiu. Šį kartą jaučiu. Jauti. Nu, tai tikrai patys geriausi prisiminimai, tai tikrai buvo Davis Cup'as, neslepiu, pergalė prieš anglus, tai buvo, manau, patys geriausi prisiminimai, jeigu dar tenka pasižiūrėti YouTube, aš nežinau, gal net namuose turiu mačą diskeliuose, reikės paieškoti. Tai buvo tikrai tas momentas, kuris pats fainiausias, pats įsimintiniausias. Aišku, kai išlošiau pirmą challengerio titulą, tikrai buvo daug emocijų. Pirmas futuresas išloštas tikrai niekada nepamiršiu. Pirmą kartą atvažiavau į US Openą, buvo wow. Tai tikrai yra daug labai gerų emocijų, bet aišku, prisimeni ir blogesnių. Pasakyti, periodų, kurie, aišku, nėra tai blogai jos prisiminti, dėl to, kad vis tiek pamastai apie kokį kelią turėjai ir kiek nukeliavai. Tai. O gerai, pergalė, taip, pergalė, aš teisingai nujaučiau. O yra koks nors pralaimėjimas, kuris, nu nežinau, galėjo būti karjerą keičiantis, ar yra nesėkmė, kuri nors, kuri yra labai skaudi ir kurią prisimeni ir išgyveni? Tuo momentu nebuvo jos. Kaip pasakyti, nesijaučiau tai blogai, bet dabar pagalvojus, kaip, pavyzdžiui, žaidžiau paskutinį jos open matchą, kvalifikacijos ratą, tai dabar pagalvojus, kad tikrai trūko kelių taškelių, kad patekčiau į pagrindą, tikrai skaudu. Paskui prisimenu, aš paminu, man rodus, iškritimas, kai iškritom iš pirmos grupės, Deiviso irgi tikrai buvo skaudu. Paminu traumą, kai patyriau, pavyzdžiui, kai žaidėm Deivisą prieš Estiją, irgi nelabai tokie smagus prisiminimai, tai yra vat, keli tokie. Bet manau, pats skaudžiausias tai US Openas paskutinis ratas kvalifikacijos, kai tikrai pralošiau 7-6, 7-5 ir turėjau pačius geriausius šansus išpildyti tą svajonę žaisti US Open Grand Slamo pagrindę. Tu berods ir Roland Garrose buvai trečiam kvalio rate, ar ne? Taip, žaidėm buvau, bet galim sakyti, paskutinio rato nežaidžiau, dėl to, kad buvo ant tiek daug įtampos naktį prieš, kad gal pamėgau 2 valandas, tai aištai buvau tikrai įsitempęs ir nu, tikrai, vat, jau į kortą 6-2-6-1 ir, aišku, tiesiog gaila, kad aš nepasimėgavau to maču. Tai, vat, labiausiai ne dėl rezultatų, dėl to, kad nebuvo malonumo žaisti paskutinį jūsų ir Roland Garroso kvalifikacijos ratų. Tai, manau, irgi yra skaudu. Nes juk ne kiekvieną dieną tenka žaisti tos turnyrus. Kalbant apie na, ne tik pralaimėjimus ir pergalės, ką įvardintum tenisininko karjeroje, kaip kas yra sunkiausia ir kas galbūt yra saldžiausia, nekalbant apie pergalės ir pralaimėjimus? Saldžiausia, tai manau, kai pamatai rezultatus savo darbe, nekalbu apie rezultatus aikšteliai, bet tiesiog jeigu dirbi ant vieno smūgio, ar techniškai, ar dar, ir kada tu matai, kad jis tau jau išeina automatiškai, tai manau yra tikrai labai saldus dalykas, nes pamatai rezultatą savo darbę ir kad jis yra teigiamas, kad tau pavyko padaryti. Kas sunkiausia, tai ne visiems vienodai, bet manau, kad tikrai yra
ta pradžia žengti į vyrų tenisą. Pavyzdžiui, jeigu neturi labai daug finansų, tikrai yra sunku prasimušti, žaidi vis tiek arčiau namų, ieškai kuo pigiausio viešbučio, nes tu netelpi į išlaidas. Tie patys futures, kaip aš pasižiūri 13 game, kai Lukas sakė, važiavo į Kamerūną žaisti. Tai irgi, žinai, nėra pati smagiausia šalis važiuoti, bet tu važiuoji dėl to, kad vis tiek nori pasirinkti taškų. Ir jeigu, vat, pavyzdžiui, ten nesiseka, vat, tas irgi nusivylimas, kad aš esu šitoj šaly, rezultatai blogi ir, vat, manau, šitie gal dalykai. Sveikinu pradėjus naują etapą. Sveikinu su nerealia karjera ir daug kartų patyrėm, daug pralošėm ir tikiuosi neužilgo pasimatyti jau už kortų. Čiau, atėjimu. O nekerta per galvą, tai tu man berods pasakai kažkada tai, kad laimėjai 3 futuresus ar 4 iš eilės Britanijoje ir galiausiai vis tiek likai minusę su visais tais prizų fondais futureso ir... Žinai, pergalės... Biški užsimiršti apie tai, dėl to, kad vis tiek tu laimėjai turnyrą, vis tiek euforija yra ir apie tai daug negalvoji, bet jeigu pagalvojus šaltą galvą išsamei, bet tai aišku, žaidėjas to pakeisti negali, jis čia jau turbūt sistema turi keistis, tai aš nemanau, kad tai yra jo kaltė, dėl ko tu galėtum labai liūdėti. Ar yra dabar, va, tai jau... Gali dabar žiūrėti ar ne į save šiek tiek ir iš trenerio perspektyvos ir ar pagalvotum kažkokie tai momentai, kurie karjeroje, kur prisimintum, kad sakytum, va, jeigu būčiau, jeigu turėčiau žmogų šalia, va, tu būtum kaip treneris ar ne, patartum sau kažką, kad va, taip būčiau pasielgęs toj vietoje arba geriau galbūt nebūčiau to daręs. O Jėzų, pilna. Pavyzdžiui. Bet manau, tai kaip tik yra tas žodis patirtis. Tai ką tikrai gaila, kad savo pačiam geriausiam karjeros etape, kada 2012 turėjau geriausią reitingą, pradėjau žaisti, dar buvau jaunas, man 19 buvo, pradėjau žaisti Grand Slamo kvalifikacijas, pradėjau žaisti ATP, pradėjau žaisti turnyrus vis tiek aukšto lygio, turėjau pasiruošimą važiuoti į Australiją, į Dubajų, nes ne visada tas išeina padaryti. Ir kaip ir sakiau Roland Garrose, gyventi ir jausti tą stresą, pastoviai, pavyzdžiui, suklysti save kaltinti. Ir tai yra tikrai, ką galėjau pakeisti, kitą galvą žiūrėti į visą šitą. Tiesiog daugiau galvoti apie tobulėti daugiau ir mažiau žiūrėti rezultatus. Čia yra karjeros pradžioj. O kitas dalykas, tai yra galėjau daugiau investuoti, turiu meni žaisti aukštesnio lygio turnyrus. Tai yra daugiau ATP kvalifikacijų, daugiau challengerių, mažiau žaisti lysti į futuresus, nes manau, kad jeigu žaisi ir aukštesnio lygio turnyrus, tu automatiškai būdomės tame rate, tame žaidėjų rate, su jais treniruotis, matyti jų mentalitetą, kaip jie augia, tu automatiškai irgi tobulėsi. Čia gal yra mažiau mano kaltė, dėl to, kad tu vis tiek turi komandą, kuri tu negali pasakyti, ne, aš ten nevažiuosiu, jeigu vis tiek pasitiki jais, ką jie tau patarė, tai tą ir darai. Bet ką, vat, jeigu būčiau galės padaryti, tai tikrai būčiau šitą dar pakeitęs. Kalbant apie tą psichologiją, tai apskritai turbūt, kad labai pasikeitė smarkiai, kai jūs dar pradėjote tik tai žaisti, prieš 15 metų nieks nelabai apie tą psichologiją ir kalbėdavo, ypač vyrų sportą, ar ne, visi čia atrodė tokie labai tvirti, geležiniai ir kaip čia pradėsi kalbėti, kad tau čia kinkos dreba, ar ne, bet dabar viskas labai pasikeitė ir jau visai kitoks supratimas turbūt atėjo ir visuomenėje, ar ne, kad tas psichologinis kažkoks tai spaudimas yra didžiulis ir ta pagalba yra iš šono kartais labai reikalinga. Aš tai manau, kad dabar tenise žaisti visi moka, fiziškai visi yra gerai sudėti, pasiruošę. Ir jeigu galim pamatyti, kodėl laikosi tie patys Nadalis, Djokovičius, gerai, Federeris turi traumų, dėl to, kad jie psichologiškai moka susitvarkyti geriausiai su situacijom.
Tai aš manau, kad kas pasikeitė prieš 15 metų ir dabar, tai kad yra daugiau televizijos, socialiniai tinklapiai, tos pačios žinios daugiau tave žiūri, federacijos daugiau tave seka. Yra daug daugiau turnyrų, tu turi būti daugiau pasiruošęs fiziškai, techniškai ir viskas šita susideda į tą burbulą, kur žaidėjui kartais būna, kad nu, jis jaučiasi ne taip komfortiškai, gal pavyzdžiui, kaip jeigu nebūtų visų šitų dalykų, jam būtų ramiau žaisti. Tai tikrai yra dabar tikrai labai sunku susitvarkyti su psichologija. Tai aš manau, tenise gal net svarbiausias dalykas, koks yra. Tikrai daugiau, tikrai svarbesnis negu technika ar fiziškai. Aišku, ir technika, ir fiziškai, kaip sudėtas, yra labai svarbu. Bet jeigu, manau, tikrai moki susitvarkyti psichologiškai tam tikrose situacijose tvirtas sudėtas, tai manau, yra didesnis pliusas negu kiti dalykai. Man dar nemažai yra tekę girdėti, tarkim, žmonių, kad daug kas tiki, kad Grigelis buvo šimtuko žaidėjas, kad galėjo kabintis į šimtuką ar pats apie save vis laik taip. Irgi turėjai tokią nuomonę? Aš manau, kad taip. Tikrai galėjau pasiekti daugiau, negu pasiekiau. Bet manau tikrai, su kuo nesusitvarkiau, tai daugiau su psichologija, nes manau žaidime, aišku, visi sakydavo dešinė, taip toliau, bet tikrai yra labai daug, pavyzdžiui, galim paimti tą patį pair žaidėją, kuris iš dešinės tikrai nėra ką geresnis, gal truputį daugiau stabilesnis, bet gal trūko daugiau geriau susitvarkyti su psichologija, nes tikrai buvau žaidėjas, kuris iššokdavo, sužaisdo labai gerai 2-3 mėnesius ir paskui blogi rezultatai vėl 4-5 mėnesiai, tai labai banguotas būdavo. Tai manau, ko tikrai labai trūko, tai buvo šito. Laurinai, o tos kalbos nuolatinės apie tavo dešinę, jos užknizdavo? Nes aš atsimenu, ten per nors Devisą, kai ateidavo koks nors ten Kaune ar kur nors žurnalistas ar žurnalistė, kuris šiaip daro reportažus Zitos Kelmickaitės ryto suktiniui. Ir saiga sakydavo, Laurinai, visi žino, kad jūsų dešinė yra tokia, kaip jūs jaučiatės dėl to. Turėjo nervo džiauriai? Jo. Ne, nu nervodau, nu paskui pripranti, juk vis tie patys klausimai apie tą patį dalyką. Tas, kad daug žmonių nesupranta, kad pavyzdžiui, per mačą jau nieks nebežiūri į dešinį kairį, į servą ir taip. Yra labai daug, yra daugiau analizuojama situacijos, kaip tu sužaidėjai į tam tikroj situacijoj, kokį tu pasirinki, kokį smūgį tu pasirinkai daryti per svarbų tašką. Kai žaidi mačus, tai yra daug svarbesni dalykai, kaip tu analizuoji mačą kortę. Tai, pavyzdžiui, galim sakyti, aš žaidžiau su tą pačią dešinę ir prieš Evansą ir laimėjau 6-4-5, pralošiau Marčenkai 5 sete 6-4, pamenu, bet tikrai buvo labai geras mačas, bet dešinė buvo ta pati, ne tai, kad ten kažkokį stebuklą dariau. Tai aš manau, kartais žmonės nesupranta, kad jie labai fokalizuojasi tik į tą dalyką. Yra labai daug mažų dalykų, kur tenise daug kas nemato jų, tai aišku, tie, kurie treneriai, žaidėjai, jie tą supranta, bet, vat kaip sakė, ir žurnalistai, jie mato tą dešininį smūgį, kairinį, servas, priėmimas iš oro, o visko kito, kas yra aplinkui, jie to nemato. Hi, Grizzo. I wanted to thank you for everything we shared together. We've known each other for many years, and I have the fantastic Davis Cup experience with you, great team. And now you change your life, going from player to coach. I'm sure you'll certainly do well. Good luck for everything, my friend. Kalbant toliau, galbūt dar šiek tiek apie Italiją, jos tenisas dabar na, tikrai yra aukštumoje, ar ne, mes čia paskaičiavom 9 žaidėjai top 100 ir tikrai geri jauni talentai ir Sineris ir Musetti. Kas galbūt Italijoje, na, kokia ta sėkmės, koks receptas, kokia ta sėkmės paslaptis, ką jie tokio darė, kad vat, turi dabar tokią plokštę gerų žaidėjų?
ką galiu pasakyti, kas labai pasikeitė Italijoje, tai anksčiau sistema būdavo tokia, pačius geriausius žaidėjus, perspektyviausius, surinkdavo į vieną mokyklą ir visi jie treniruodavosi toj mokykloj, važinėdavosi į turnyrus su federacijos duotais treneriais. Nacionalinės akademijos idėja, ar ne? Kaip, na taip, nacionalinės akademijos idėja, bet jie kaip būdavo, jeigu tu, pavyzdžiui, nesivažinėjai su mūsų treneriais, nesitreniruoji šitoj vietoj, mes tau negalim padėti finansiškai. Tai kas būdavo? Jeigu būdavo tie žaidėjai ir perspektyvos ir viskas, ir jiem trūkdavo finansiškai, finansinės pagalbos, jie neturėjo išeities, ką daryti, tai jie automatiškai važiuodavo į nacionalinį centrą, treniruodavosi ten ir važiuodavo į turnyrus su treneriais, gal su kuriais jie net nenorėdavo to daryti. O dabar paskutinius, galim sakyti, tris, keturis metus pasikeitė sistema, kad federacija padeda žaidėjams ir treneriams tiesiog stumia net trenerius, kad žaidėjų, kad jie važiuotų su jais į turnyrus ir padėtų jiems finansiškai. Tai nebėra to dalyko, yra dar nacionalinis centras, viskas, bet dabar daugiau stumia, vat, pavyzdžiui, anksčiau Sineris treniruojasi su Piačiu, nebėra taip, kad jį paima ir nuveda į nacionalinį centrą. Dabar sako, turi tokį taip finansiškai tiek pinigų, darykit savo darbą, bet mes tau painam finansiškai, jeigu tu važiuoji su savo treneriu į turnyrą. Jie nori matyti, kad ir rezultatas būtų ne taip pinigai išvaistyti, bet nori, kad važiuotų su to treneriu ir kad būtų, aišku, visas darbas įdėtas. Tai, manau, labai daug kas pasikeitė šitam, nes vis tiek, jeigu tu darai gerą darbą, atvedi žaidėjai tikrai gerą lygį, kodėl jis turi keisti vietą, gal kur jis nenori važiuoti. Vien dėl to, kad kažkas padėtų finansiškai. Kalbant apie Lietuvą ir Lietuvos situaciją, kaip manai, kas galbūt Lietuvoje yra pliusai tenise per pastaruosius metus įvykę, nes vis tiek tenka pačiam galbūt taip rečiau atvykti, bet matai ir iš išorės to pačiu, bet ir kai atvyksti, matai ir iš vidaus, tai ką galbūt išvelgtum kaip pliusus ir galbūt ko lietuviai neįvertina, ką mes turim ir kas galbūt pagrindinis būtų toksai vienas ar kitas minusiukas, ko trūksta labiausiai Lietuvai dabar, kad pasiekti dar geresnių rezultatų tenise. Jeigu pradėti nuo minusų, tai manau, vienas dalykas yra labai mažai vietinių turnyrų vaikams, ko yra, aš manau daugiau gal to mes galime pasakyti, ar taip yra tikrai ar ne, bent jau kiek mačiau, yra daug daugiau turnyrų mėgėjams, negu turnyrų vaikams. Aš nežinau, aš esu ar ne. Ne? Ne, manau, kad... Gal tik tai mėgėjai labiau fotografuojasi ir postinasi visur. Nu, gal. Nu, bet jei, nors ir ne tai, bet vis tiek, manau, trūksta tikrai daug daugiau turnyrų vaikams, aukšto nors ir vietiniai jie, bet jie... Ne viena aukšto lygio, bet, pavyzdžiui, ir 14 metų turnyrelis, ir 16, bet kad jie vyktų, pastoviai vyktų, tobulėtų, tie vaikai žaistų mačius, nes treniruotis neužtenka juk. Nes treniruoti yra vienas dalykas, o žaisti turnyrą yra visai kitas. Paskui nematau, kaip pasakyti, labai matau kiekvieną trenerį kaip individualų, manau, nėra komandos, kuri kartu dirba. Tai, manau, to dar trūksta Lietuvoje, dėl to, kad... Kiek bent jau mačiau, nors nepraleidžiu daug laiko, kad vienas treneris dirba, pavyzdžiui, su trys žaidėjais. Nėra, kad, pavyzdžiui, du, trys treneriai dirbtų ant grupės žaidėjų ir kad nebūtų taip, kad, pavyzdžiui, jisai mano, aš važiuoju į turnyrą tik su juo. Turėtų būti komanda, nes aš manau, tik tai su komanda gali pasiekti rezultatų. Aišku, nebent tu dirbi vienas ant vieno, tada visai kitas dalykas, bet... Kiek vis tiek žinau, tai jeigu vadinasi akademija, turi vis tiek būti kad didesnė komanda. Kas dar? Gal trūksta daugiau kvalifikuotų trenerių, manau. Ir manau, gal ir viskas. O kokie pliusai, tai tikrai atsirado didesnis finansavimas žaidėjams, nes anksčiau to nebuvo, kada mes su Richardu žaisdavom. Atsirado didesnės bazės, tu gali daug daugiau visur eiti ir žaisti.
tenisas vis bando, kaip pasakyti, tobulėti dėl to, kad bandė juk organizuoti ir Challenger turnyrą, kur Lietuvoje niekada nebuvo. Dėl COVID-o jis neįvyko, aš manau, ateityje dar įvyko. Taip, tai va, tai vis tiek ir Challenger turnyras vyko ir Fed Cup'as atvažiavo labai daug šalių dalyvauti, viskas. Tai tas judesys teniso, tai manau, irgi labai didelis yra pliusas, kad kuo daugiau žmonės mato, eina žaisti, tai aš manau, tikrai yra didelis postumis, kad taip, ir daugiau vaikų iš užaugtų. Tu dalyvavimų 13 game irgi labai prie to prisidėti. 13 game'as irgi labai geras. Laurinai, aš nenoriu tau to sakyt, bet tau liko minutę iki treniruotės pradžios. O, gerai, kad priminėm šių pavėlavę. Gal nebūtų supykę. Laurinai, dėkoju tau už tavo pergalės, už tavo rodytą ryštą ir pastangas siekiant aukščiausio tikslo. Tikiuosi, kad tu buvai pavyzdys mūsų jaunimui. Linkiu tau sėkmės sekančiam gyvenimo etape. Tai ką, mes tada turbūt nebedrįstam tavęs daugiau trukdyti. Ačiū tau labai už tai, kad tu čia šitą valandą tikrai labai įdomiai praleidai su mumis, kaip visada. Tai tikiuos, kad čia ne paskutinis mūsų pokalbis ir pasimatymas, nes tikrai visą laiką labai smagu su tavim pabendrauti ir tu turi labai įdomių išvelgų minčių. Ir dėkui ir sėkmės. Dėkui ir sėkmės. Talentus. Ir iš pradžio Italijoje, o po to pas mus. Susimatysim Lietuvoje tikrai. Ai, ir laukim būtinai Deiviso burtų, juk lapkritį. Taip, laukiam. Tai dabar tik tai mums reikės dar surašyti, kur važiuosim, nutart prieš burtus. Ne, nu, kažkas girdėjau, norėjo į Pietų Ameriką. Taip, aš turiu dar. Tikėkime, kad žaisim namuose. Ne, tikėkime, žaisim namuose labai gerai to hardo prieš gruntininkų komandą. Tinka. Tinka. Gerai, Laurinai. Gerai, ačiū labai. Ačiū tau. Ir iki. Iki. Viso. Čiau. Ką, turėjom puikų pašnekovą, nežinau, ar tęsiam dar apie kokias nors... Galim dar nebent trumpai labai kelias minutės paskirti tai, kad Indian Wells'us prasidės, ar nebus labai įdomus. Rudeninis niekada nėra buvę, kiek istorijoje, ar ne. Nors iš esmės, aš kiek man teko skaityti, kad didžiulio gali būti skirtumo ir nebūti jo. Oro sąlygos vienodos turbūt visada, ar ne? Taip, iš esmės. Dykumoje šilta visada. Tai va, tai aš irgi kažkaip daug kas tą akcentavo, bet na vis tiek, toksai galbūt vienintelė, kuo skirsis jisai, tai kad anksčiau žaidėjai atvažiuodavo šviežesni, ar ne, dabar jau tokie į pabaigą ir tas toks paskutinis gaunasi vos neturnyras, toks nuėjimas. Matyt, skirsis tuo, kad pirmą kartą turbūt nebus top 3, nei vieno iš jų, tai puiki terpė tam jaunimui. Terpė jaunimui dar kartą pasimatuot savo tarpę, kas yra stipresnis, didesnis, ir vienai kas yra stipriausias šiuo metu. Tai mes abu, aš manau, manom, kad Medvedevas, ar ne, yra tas pagrindinis konkurentas, tas pats Cicipas, su kuriuo turbūt teko tau irgi pabūti, mačiau ir selfie pasidarėjai tą savo tokį tradicinį, kur tik tu žinai, kad tu ten fotografuojasi, bet gera ta serija, man patinka. Taip, Cicipas tapo auka. Tai va, tai Cicipas antra turnyro raketė, bet Medvedevas, aš galvoju, po tokios pergalės, po to Grand Slam'o savo pirmą dabar turėtų būti labai užsivedęs ir toks žinantis ko nori, mačiau, kad pailsėjo gerai, visi turbūt dabar tenisininkai gerai pailsėjo, šiek tiek leido savo atsipūsti ir gali finišuoti visai gerai. Nu ir tradiškai, aš manau, vis dėlto negalim pamiršti Zverevo, kuris nuo Olimpiados iki jos Open'o ten buvo nerealią seriją turėjo, buvo puikios formos. Bet Zverevui ten dabar tas visas skandalas, jo, ar ne, ir siplėskis yra. Skandalų, tai ką, matysim, kaip vyram seksis, o moterų. Dar paminėsiu, kad šiaip nors ir Big Free tie nedalyvauja, ar ne, bet 16 iš 20 geriausių žaidžia, tai iš esmės lygis tikrai yra aukštas, reiškia iš tų kitų 17-20 žaidėjų, bet tų mūsų bizonų trijų, tai tik tai vienas neatvažiavo, nu, tai iš esmės tikrai turnyro lygis yra aukštas, kalbant apie moteris, tai nežais aš Barty, irgi išvažiavo pailsėti, Osaka nežais, žinoma, aišku, ilsis ir taip toliau ten tos psichologinės problemos pas vienus, pas kitus, vienu tokios, bet na, įdomu bus vėl stebėti tas jauniklės ypatingai. Ema Radukanu iš jos, kad žinai, jos Open'o bangos, dabar kaip tik keičia trenerius berods, vėl tam tikri sukrėtimai galbūt. Taip, tai vat, bus įdomu pasižiūrėti, aišku, įdomu tai, kad su atvažiuoja US Open'o nugalėta ir su Wildcard'u turi dalyvauti tokiam turnyre, ne, bet jeigu tas Indianas būtų vykęs dar kaip visada savo tradicinis, tai aš skaitai neaišku, ar jis nebūtų sudalyvavusi. Taip.
Tai va, tai čia tai įdomus, bet manau, kad moterų tas visą laik tos nenuspėjamumas ir pastaruoju metu žiūrint į tos jų turnyrus, tai manau, kad įdomu darosi žiūrėti, nes tu na, niekada negali atspėti. Iš dalies vieniem tai sako, kad kaip tik nelabai įdomu, nes visi nori matyti tos topinius, bet iš kitos pusės ta intrigos prasme, ja, ta man, sportinė intriga tai įdomu. Man labai gražu ir ypač visą turint omeny, kaip tai kontrastuoja su vyrų tenisu ar situacija vyrų tenise, tai aš tiesą pasakius, tiek daug moterų teniso nežiūrėjau senai, kiek šiemet jos Open'e, nes nu, buvo tikrai intriga, mano galva, yra labai svarbi sporto sudėtinė dalis. Ir kas dar mums turbūt svarbu yra Richardo sezono finišas, nes turbūt dabar kaip tik sprendžiasi jo patekimo į Australijos pagrindą klausimą, jam reikia turbūt ten šiokio tokio taškų kiekio ir matyt, todėl jis dabar pasirinko challengerius kelis, tai sveikinam, mačiau, kad ką tik jisai įveikė pirmą ratą Prancūzijos challengerėje, tai ką, sekam, laukiam, džiaugiamės, Ryčka pavaryk. Taip, ir lauksim turbūt ir Ryčkas gerų rezultatų ir po to jau seksim, kaip mūsų jaunuoliai vis labiau pradės ar ne tuose vyrų turnyruose dalyvauti, tuo pačiu ir kitais metais jie turės tikrai labai solidžius reitingus ir galės tenais jau bandyti belstis į tų jaunimo rimtų turnyrų duris ir ten turbūt, kad turėsim ko pasidžiaugti gerai ir mums ir 13 game daugiau temų ar ne ir tuo pačiu Lietuvos visam tenisui daug smagesnė situacija, dabar šiek tiek pailsėsim, pažiūrėsim su kokiam temom čia sugrįšim, galbūt ir tą patį Indian Wellsą po kažkiek laiko aptarsim, gal dar kažkas išlys. Po Londono, galbūt jau po, ne po Londono, po Turino atsiprašau. Galbūt. Pervažiavo cirkas, kadangi Turina. Šiaip Turinas gera vieta, nuvažiuoti visai ir galima nuskrist pakankamai pigiai, tai aš manau, kad žiūrovų gali būti galima Lietuvos. Kitą 13 game daryti ten, iš tenai. Iš ten, ar ne. Palinkėsim to. Tai ką, ačiū labai visiems, kurie klausė, žiūrėjo ir sulaukė 13 game finišo ir iki kitų pasimatymų. Iki. Iki. You can't be serious, man. You cannot be serious. That ball was on the line.